Mes čia kalbam tam pilietybės kontekste, kultūrinis pilietiškumas. Taip, sveiki, atvykę į Lietuvos paviljoną. Ši bienalės yra iš esmės ir tas laikmečio dvasia bandantis pagauti ir iškinys jau 1000 metų vykstantis ir tai yra platforma, kur gali tautos pristatyti savo tą pokalbį, dalyvauti pokalbėje su apie vykstančius procesus, kas yra svarbu, kokios dabar yra idėjos tveria pasaulį. Ir galima matyti, kad kiekviena ta valstybė pristato įvairias idėjas ir menininkai irgi yra tas, ir menas yra ta visų mūsų kažkokio tokio to kultūrinio identiteto irgi tam tikra išraiška. Aš Ugnė Gelgotaitė ir aš čia dirbu kaip kultūra mediator į Lietuvos paviljoną. Aš esu Joris, man yra 22 metai, esu iš Vilniaus, gimęs ir augęs. Aš gimiau Vilniui, bet kai man buvo 5 metai, skridau į Sardiniją, Italiją. Ten užaugau ir po to vėl skridau į Milanę universitetą studijuoti. Aš esu Erik Vojavodin, man yra 23 metai. Esu iš Vilniaus, gimęs augęs Vilniui. Ir mano šaknis gal yra iš Rusijos, Lenkijos, Baltarusijos ir Vilniaus. Kartais juokauju, kad jeigu mano seneliai su manim iš abiejų pusių kalbėjo rusiškai, juokauju, jeigu man seneliai būtų kalbėję iš mamos pusės lenkiškai, tada būčiau tas tikras vilnietis, kuris kalba trim kalbom, lietuvių, lenkų ir rusų, kas Vilnius ilgą laiką ir buvo toksai kažkoks katilas. Aš studijuoju komunikaciją ir neuromarketingą Milane. Ir Milane dirbu ir su meno pasauliu, muzikos ir mados projektu visokių. Baigęs mokyklą Vilniuje, iš karto įstojau studijuoti Anglijoje, Oksfordo universitete, anglų ir italų kalbas ir literatūras. Tai esu aplankęs Angliją, neseniai buvau ir Kanadą, aplankęs Torontą ir taip pat dabar, būdamas ir prieš tai buvęs Italijai, darau kalbos mokymosi praktikas. Mokiausi Vilniui po mokyklos, važiavau į Glasgą, Škotiją, studijuoti bakalauro. Filosofijos ir meno istorijos. Tai ten 4 metus, 4 buvo pandemijos, tai Lietuvoj, o dar su mainais važiavau į Naują Zelandiją pusėj metų, ten mokiausi Auklando universitete. Nu ir dar kažkokios kelionės po UK, po Europą. Ir dabar studijas baigiau ir jo prisidėjau prie šito gut feeling projekto prie Roberto Narkaus. Palauku pagalvosiu truputėlį. Geras klausimas, aš jau savaitę šitą klausimą savo uždavinėjau. Ir iš pradžių turėjau ir nerimavimų, kad menas yra žaidimas, menas yra beprasmiškas ir jis yra siekia tik tiek, kiek mus darančius arba su juo bendraujančius palinksminę. Bet dabar pradedant matyti, kad čia, kas egzistuoja, yra ne vien meno kūrinys, bet ir kažkas daugiau. Labai mėgsta terminą kolegos ir pats menininkas socialinė skulptūra. Dėl to, kad studijuoju komunikaciją, ypač dėl to aš norėjau, čia man, norėčiau geriau, gražiau pasakyti. Italijoje taip gerai lietuvių būt, nes nėra žmonių užtesnių už mane per daug. Matai viską. Matau viską, taip. Ir tada grįžti į Lietuvą ir taip, o, aš vidutinis.
dėl to, kad aš studijoju komunikaciją ir neuromarketingą, man buvo labai didelė galimybė čia dirbti į Lietuvos padilioną, kas galiu kaip tik komunikuoti lietuvių, ne tik meno pasaulį, bet kaip lietuviai galvoja ir kaip jie atrodo ir kaip žiūri į skirtingus miestus, čia Venecijoje, Italijoje. Kaip tik Lietuvos padilionas nėra ten Giardini arba Arsenale visais kartu su kitais, bet čia mieste, į Sesti ir Castello. Šitas rajonas Venecijos yra toks neturistinis kaip visa Venecija. Tai čia gyventojai iš tikrųjų gali matyti, kaip yra lietuviai ir kaip jie elgiasi. Atrodo labai patenkinti, ypač soprattutto perché. Man visada norėjausi žinoti, kas darosi Lietuvoje ir jeigu aš Italijoje buvau, tai man šita proga dirbti padilione Lietuvoje, čia Bienalė Venecijoje, buvo tokia labai dream of opportunity. Gut feelingo padiktuotas sprendimas. Aš buvau ketvirtam kurse ir paskelbė, žodžiu, Art News, man atrodo, kad kitai Venecijos bienaliai atrinktas toks projektas. Ir tam buvo trys pastraipos apie jį parašytos ir jos tiesiog man prie studijų, prie meno istorijos tuo metu ypač apie tai, ką aš galvojau, tai, kas man įdomu, atrodė net neįtikėtinai kažkaip artima ir įdomu. Ir aš iš karto parašiau Robertui, kad man atrodo, kad čia yra kažkas prasideda tokio ir labai įdomu būtų tiesiog būti to dalimi vienais ar kitais būdais. Tai taip ir buvau vienais ar kitais būdais ir dabar tas yra vienas iš būdų. Nežinau, kažkaip metus praleidau stebėdamas tuos procesus ir būdamas jų dalim, tai tiesiog naudojos galimybę patirti va, kažkokį meno projektą, iš vidaus jį ir man buvo taip ir sutikta ta galimybė, kažkaip neoficialiai, neformaliai, ne tai, kad čia kažkoks yra apibrėžtas laiptelis, kuris man ten garantuos po to dar kažką, toks iš išskaičiavimo. Labiau man vis laiką buvo toksai per kažkokius aplinkelius, bet sąmoningai įsivelti į tokius procesus. Ten ne, gal gerai, gal negerai, tiesiog ėjau savo keliu, ten vasarą neatlikinėjau studijų vasaromis neatlikinėjau kažkokias praktikas, o tranzuodavau po Europą ir sutikdavau žmonių ir susipažindavau su gal kitokiais veikimo būdais ir pasitaikė galimybę čia prisijungti. Tai man čia kaip tik nėra kažkoksai savanoriavimas, kad o čia galima rimtesniais dalykais užsimti, o kaip tik labai gera galimybė, už kurią esu dėkingas pasauliui, žmonėms, individualiai, pačiam gut feelingui. Taip, tai kadangi aš dar trečio kursų studentas 4 metų programai, tai iš esmės mano varomoji jėga čia atsidurti buvo studijos ir būtent italų kalbos studijos. Mokytis kalbą ir pagalvojau, kad tai būtų labai šaunu atlikti su kokia nors lietuvių komanda, tai mašiau apie variantus, kaip nors su lietuvių bendruomenė kontaktuoti, su ambasada, bet pamačiau, kad ieško studentų savanorių šitas paviljonas bienalėje ir man pasirodė tiesiog kaip puikiai proga pabūti Venecijoje, pasimokyti, pasipraktikuoti italų kalbą ir taip pat būti su žmonėm, kurie man iš tikro labiausiai įdomus yra, tai su lietuviais ir menininkais. Man čia svarbu yra būti reprezentuoti čia Lietuvą italams. Vorrei dire questo, che comunque l'Italia vive nell'arte, ma li fa bene vedere la Lituania. Cioè, per esempio sono molto sorpresi di vedere che Roberta sia giovane, perché in Italia non esiste che un artista giovane esponga la Biennale. E in generale l'italiano pensa che l'arte... Cioè, aspetta, fammi ragionare un attimo.
Cioè, vorrei dire una cosa del tipo, cioè, che ha gli occhi puntati proprio sull'arte del Nord Europa, della Lituania. Perché gli sembra che lì hanno le, non solo voglia, ma le possibilità. Cioè, І та просме Судару кажу, що далі Венецію здобрати. Ir kurį laiką iki lapkričio sudarys ir neaišku, kaip žmonės paveiks, bet kartais darosi tikrai aišku, kad čia kažkaip paveikia. Ir kad nėra tiesiog paprastas turėkime žinutę ir kaip nors ją tradiciniam formom padarykime, o menininko intuicija veikia su erdve ir objektais ir dalykais ir padaro kažką tai, kur nežinia ir gal net nesinori būti žinia, koks rezultatas bus. Galbūt kas prasidėjo kaip toks nacionalinis kažkoksai, vis dar yra paviljonai vadinami nacionaliniais, bet kartu tu supranti, kuriai tu ir civilizacijos pusiai priklausai, jeigu kalbėti apie tas puses. Ir tai nepaprastai smagu suprasti, kad ir tai yra tokia kaip ir privilegija kaip čia pasakyti, net ne pareiga, legacy, aš pasakysiu tą žodį, atstovauti Lietuvos paviljonus, nes per 30 metų Lietuva išvystė, sukūrė tam tikrą pasaulyje gerbiamą meno sceną ir tos idėjos yra aktualios ir kaskart vis turi rasti kažkaip tai tam dialoge su prieš tais buvusiais kūrėjais, tas reprezentacija. Tai va, ir kultūra yra tai, ką mes saugom ir kad žmonės supranta, kas mes esam. Visi čia susitinka visi iš įvairių pasaulio šalių ir man atrodo, kad tai yra nepaprastai svarbu ir kad kultūra nėra, kad tai yra daug daugiau negu kartais mes galvojame, kad štai menas yra tiesiog galbūt kažkokia pramogos forma ar tai yra kažkas tarp taip tveriančio tarp įvairių galios struktūrų, sakykime. Galiu itališkai pasakyti. Ir man svarbu, ne šiaip tai kaip gali kitaip lietuviai pristatyti, kaip jie yra. O gal dėl to, kad tu esi Italija Dėl pusiau? to, kad esu italė, jo, ypač dėl to, man čia labai gera būti, nes aš daugiau su italams kalbu ir italai mato, kad aš ne 100% italė, beveik ne, aš ne italė, bet po to mato, kaip kalba, tai ir dar daugiau gali suprasti, kaip lietuviai ne tik integruojasi, bet lietuviai gyvena pasaulyje, o ne kažkokia tik šalia. Tai būti išsilavinus lietuviu, būti kažkokias ne tik Lietuvoje sėdi, bet mato, kodėl nori grįžti ir žino, kodėl nori grįžti. Kai studijavau Glazge, vedžiau privačias pianino pamokas vaikams, pensininkams ir tarp šitų grupių esantiems žmonėms. Ir buvo toksai indų kilmės berniukas, kurio tėvai persikėlė į Škotiją ir jisai mokyklą, darželį ėjo Škotijoje ir kalba angliškai, kalba indų kalba ir aš kažkaip apie jį, taip jam vesdamas pamokas ir žiūrėjau iš šalies ir galvojau, kad jisai, nu iš esmės praktiškai jisai laiko save UK žmogum, škotu, o tarsi ir man taip tai įdomiai atrodė, tarsi atrodo, bet juk tarsi kanalai yra tavo prijungti prie didelės istorijos kažkokios Indijos šalies ir kaip ten žmonės mąsto ir gyvena. Bet aš pagalvojau apie taip pat save, kad aš gimiau, užaugau ir visiškai jaučiausi lietuvis, nes kultūra, gal nuo mažumės buvo ten iš senelių ta žodinė kultūra rusiška ir iš tėvų
Bet aš mitau ir augau tokioj lietuviškoj terpėj. Ir gal man kas yra tas lietuviškumas, tai gal toksai laisvės ir laisvo tekėjimo tiek ir galimybė, tiek ir atsakomybė, kad ypač man su tokia kilme ir ištakom automatiškai aš tarsi privalau permastyti kiekvieną kartą, kas tai yra ir ką tai reiškia ta lietuvybė ar lietuviškumas. Bet ir aš manau, kad tai visiems žmonėm galioja, kad mes nuolatos ir klausiam, kas tai yra, dėl kokio labo mes dirbam. Ir tai tas yra toksai tas tapatybės nesijauti per daug kažkaip įsitvirtinęs, sucementavęs, kad va, aš su toks ir nekitoks ten nešioju tokią vėliavą, tai yra mano pagrindinė tapatybės dalis, o toksai nuolatos permastomas procesas tarp žmonių, tarp grupių, tai nu, man tai ir yra toks nuolatinis permastymo procesas ir labai norėtųsi, kad tai ir būtų nuolatinis permastymo procesas apie tą laisvę. Nesiklijuojant kažkokių moralinio teisingumo etikečių būtent dėl to, kad gali ten užsidėti itališką atributiką ir aš ten italas, aš va, čia turiu super šaknis ir čia mano tauta valio valio. Tarsi šiais laikais kažkaip sudėtingiau viskas ir galimybę pamatyti tą sudėtingiau ir yra gal laisvė ir dėl ko mes gyvenam, kaip gyvenam, jaučiamės, kaip jaučiamės. Nežinau. Žmonėm pats nacionalumas tikrai nežinau, ar yra svarbiausia dalis, ypač kai turi tokią šalį kaip Lietuva. Šiaip tai beveik nesugirdėsi minėti, išskyrus, Lietuva, tarsi tai būtų toks pavadinimas brandas, arba žmonės taip pat pamini, kad prieš 3 metus, kad laimėjom. Ir čia yra maždaug jų toks santykis. Nes tas, taip pat esu girdėjus minint, kad tas nacionalumas bienalės yra toks labai besikertantis su tuo, kaip menas vyksta ir egzistuoja iš tikrųjų dalykas. Ir mes savo komandą irgi turim ne lietuvių, tai yra toks toks įspūdis, kad čia prie šono ta Lietuva labiau yra, kaip mes įsirengę, ką mes šnekam, kaip mes priimam, kaip atrodom. Ką gali pasakyti ir išreikšti, nes kaip lietuvis aš galiu lietuviškai kalbėdamas labai daug pasakyti, ko tiesiog neturėčiau, atrodo, net kalbinės teisės pasakyti kitom kalbom. Tai man lietuvių būti reiškia būt kuo didesnėms savo asmenybės dalim namie. Aha, tai dėl Lietuvos pasaulyje čia yra ne mano kompetencijos klausimas, nes aš net neįsivaizduoju ir iš tikro geriausias būdas užsidepresuoti tuo, kas esi ir iš kur ateini, man atrodo pilietinė atžvilgių yra keliauti kitas šalis, kurios nežino, kur tu egzistuoji, kur tu esi ir nežino vardo ir vien tas, ta prasme, net nieko nepasako tas nežinojimas apie žmonės, kur puikių žmonių ir puikių dalykų egzistuoja visose pasaulio šalyse, tiesiog, kad dabar tai neatrodo, kad prasimuštų į kanalus tam tikrus. Bet iš kitos pusės, man nebūnant Lietuvoj pagrindinis dalykas ir kokia buvo studijų idėja yra pasisemti požiūrio kampų, pasisemti idėjų, kurios yra netaip lengvai prieinamos Lietuvoje arba neturint išorinės perspektyvos. Tai čia man atrodo vos ne, bent jau aš taip įsivaizduoju pagrindinę misiją keliaujančio į užsienį ar studijuoti ar ką nors kitą daryti, tai yra išmokti kitą aplinką, išsianalizuoti ją ir sugebėti kažkaip tai tada kritiškiau ir savo žiūrėti ir kažką tai
jai pritaikyt. Lygiai taip pat menas irgi yra, man rodos, tas... Gerai, tegu būnė tiltas ir tarp įvairių ir klasinių klasių, tarp įvairių žmonių su įvairiom pažiūrom ir menas yra irgi ta įrankis išplėsti mūsų dabar tam tikrą suvokimą apie reiškinius, apie etiknius, moralinius reiškinius, apie tai, kas šiandien yra svarbu, kaip mums elgtis su tuo, ką mes atrandam, technologijas ir kaip mes elgiamės čia žemėje, kaip mes žiūrime tai, kas yra žmogus, kaip mes suprantam patį žmogų, kaip mes suprantam, kas yra gamta ir kas aš esu. Tai šiuo atveju paviljonas veikia, mes dabar jau kalbam apie irgi tada tam tikrą čia vietoj besikūrenčia nauja diaspora apie tam tikrą išskirtinį Lietuvos kūrėjų, čia nuolatinį dalyvavimą. Vabbè, anche se sono nata in Lituania e quasi tutta la mia vita l'ho passata però in Italia, non in Lituania, per me è fondamentale rappresentare non solo in questa occasione della Biennale la Lituania al mondo, ma in generale perché penso che soprattutto uno stato come la Lituania, in teoria piccolo e con i suoi confini, si può permettere di vivere oltre i suoi confini, di sapere in modo cosciente di essere proprio abitante dell'Europa, soprattutto. Kuom užsiema treneriai arba kuom užsiema orkestrų dirigentai, tai yra suvienyti grupę žmonių, ne tik suvienyti, bet išspausti iš jų, suteikti jiem geriausias aplinkybės, kad jie skleistusi. Ir tada ir bus susigrojimas, tada ir bus, o ne tarsi sugalvoti kiekvienam lentelę, pagal kurią tu ten arba čekinsi kažkokią eilutę, kad va, ten aš per šiuos metus 2 mėnesius skyriau savanoriavimui, ten ir ten, o tu neskyriai, tai aš už tave esu kažkaip labiau naudingas. Nors, kad gali būti labiau susiraizgę tie naudos mechanizmai ir nepamatuojami, bet tarsi suteikime kiekvienas kitam tą laisvę prisidėti savaip ir laisvę aiškintis, kaip aš čia prisidedu, kas gal kažkokiai priešpriešoj būtų, jeigu mes kaip tik turėtume atitikti kažkokius, aš ten dirbantis Lietuvos galerijoje yra labiau prisidantis Lietuvos labui, negu dirbantis Australijos galerijoje lietuvis ir ten turintis kažkokį platesnį international tinklą, kuris kartą per metus atveža kažką į Lietuvą ir tokiu būdu tarsi prisideda. Arba tiesiog papasakoja žmonėm apie Lietuvą. Nu, tai, kad viskas yra tiek susiraizgę ir mes esam dažniau linkę supaprastinti tą susiraizgimą į labai lengvai suprantamas kategorijas ir tada jo, vėl klijuotis tas teisingo veikimo etiketės. Tai toksai tas formalumas uždaro daugiau durų tarsi negu atidaro tas vienos pilietybės turėjimas. Nu ir atvirkščiai, kad 2 pilietybės tarsi daugiau durų uždaro. Ne pastatuose ir ne tikiuose fiziniuose kažkuose reprezentacijose tveria būtent tai, ką galima sakyti, yra ta dvasia, ta tas, kas mus kažkaip vienai per kitai padeda mums suprasti, kas mes esam. Ir nebūtinai ten per tautinį entitetą, bet valstybės neegzistuoja be kultūros. Jos kita vertus netgi gali galvoti apie nepaprastai turtingas šalis, kurios nori
sukurti, gali sukurti neribotus biudžetus, ar ten ypač kokiose artimuosiuose rytuose, bet tos meno scenos jos yra labai sausos, jos nėra aktualios. O kaip sukurti tą tokį su nedidelėm ir nedidelę tą kažkokią finansais ar panašiai, sukurti scenos neįmanoma, nes tu turi turėti ir tam tikrą laisvę, tu turi turėti laisvę kalbėti, mąstyti, ir tai yra turbūt tai, kas ir rodos man yra svarbiausia.